pirmąją popietinę sesijos dalį, skirtą Šilko kelio srautams aptarti, nes kaip mes redakcijoje prieš konferenciją jokavom, kad jeigu mums pavyktų sugebėti į Lietuvą pritraukti bent kokius 0,5% to Šilko kelio, kuris eis iš Kinijos į Europą, tai galbūt geležinkeliams ir pervežėjams transportų ant žeminių kelių keliais, kaip sakant, peštis per daug nereikėtų, nes to krovinio užtektų visiems. Ir kaip gerbiamas ministras ar gerbiamas Bartušas kalbėjo savo pasisakymę diskusijoje, viena iš tų versijų, apie kurią girdėjau ir Europoje, kad jeigu geležinkeliai vis dėlto perims kažkokią dalį krovinio, kad tai vis tiek gali tik perkelti to krovinio pervežimo funkciją į galutinį tašką, vis tiek jisai tą pervežimo funkciją liks vežėjų rankose. Ir dėl to, sakykime, mes kalbame ne tik apie tam tikrą konkurenciją tarp geležinkelio ir vežėjų, bet kalbame apie tai, kaip augant kroviniams, kaip keičiantis technologijom, gali keistis verslas ir vis tiek bendras potencialas išaugti, nesumažėti. Bet vėlgi grįžtame prie to, kad kaip išaugs mūsų potencialas, labai priklausys nuo to, ar mes sugebėsime atsirėti to didelio pirago kasnį, kuris vadinasi Šilko kelias. Taigi pranešimą kviečiu perskaityti apie Lietuvos geležinkelių potencialo vystymą, siekiant didinti krovinį srautą, gerbiamą vadovą Mantą Bartušką. Prašome. Labą dieną dar kartą, mėly kolegos, mėly partneriai, mėly klientai. Tikrai malonu man šiandien čia dalyvauti ir pristatyti geležinkelių viziją, kaip galima padidinti krovinius, Kinijos aspektą aptarti. Toks forumas, kaip suprantu, valstybės žurnalo kontekste suorganizuotas pirmas. Man ir klausimas, ir dilema, kodėl pirmas, nes transportas Lietuvoje sudaro 12% BVP, tai yra vienas didžiausių segmentų, tai yra valstybės varančioji jėga. Apie transportą galima kalbėti labai daug ir plačiai, ir geležinkeliai šioje dalyje sudaro, matyt, vieną didžiausių dalių. Lietuvos geležinkelių bendrovė yra didžiausia bendrovė, turinti didžiausią įtaką Lietuvoje BVP. Kaip galima krovinius didinti, ar juos galima didinti? Aš manau, kad taip. Klausimas, ką reikia padaryti? Ką reikia padaryti, kad mes būtumėm sėkmingi? Per tą trumpą laiką man teko susitikti jau su eilė partnerių ir aš suprantu, kad transportas turi labai didelės ir gilią istoriją, ilgą istoriją. Yra bendrovių transporte gyvuojančių 500 metų, tuo pačiu pavadinimu, išlaikančias tradicijas, tačiau be abejo tame laikotarpį besikeičiančių. Lietuvos geležinkeliai gyvuoja 150 metų, daugiau kaip 150 metų. Faktas, kad tam, kad mes būtumėm sėkmingi, per tą laikotarpį mes turim keistis, nes keičiasi technologijos, keičiasi verslo modeliai, keičiasi rezultate produktai, kaip jie juda, keičiasi rinkos. Į tą pokytį mes turime atsakyti, būdami dinamiški. Ką mes radome Lietuvos geležinkeliuose, prisijungus prie komandos? Pastaraisiais metais Lietuvos geležinkelių pajamos mažėjo reikšmingai, apie 70 milijonų eurų. Konkurencija yra didelė. Tokių pajamų kritimą suvaldyti ir stabilizuoti yra iš tikrųjų didelis iššūkis. Mes turime ir turime pripažinti, kad turime neefektyvę struktūrą, nedinamišką struktūrą, galinčią atliepti tuos pokyčius rinkos. Mes keičiasi klientų poreikiai, ar mes esame pasiruošę atliepti tuos klientų poreikius, ar mes esame pasiruošę kovoti dėl papildomų krovinių. Tam, kad kovoti dėl papildomų krovinių, bendrovė tiesiog turi būti konkurencinga. Trumpai, kaip mums sekasi
pirmieji šių mėnesių mėnesiai, pirmasis ketvirtis. Per tą trumpą laiką labai džiaugiuosi, bet mums pavyko stabilizuoti krovinių srautą ir kaip matote, tiek krovinių augimas kelių procentų lygyje, tiek keleivių augimas kelių procentų lygyje, tiek EBITDA didėjimas finansinio pajėgumo auga. Tam, kad būtų teigiami rezultatai, faktas, kad mums reikia įgyvendinti eilę sprendimų. Mes peržiūrėjom eilę struktūrinių pokyčių komercijos savo apimtyje. Mes tam, kad keleiviai važiuotų mūsų ir naudotųsi mūsų paslaugomis, mes atrandame naujus maršrutus, mes norim, kad mūsų paslaugomis naudotųsi ir teikti pilnus maršrutus, kaip tikriausiai girdėjote. Atidarėme naują Vilnius Nidą, aišku, prisitraukiant partnerius autobusų parką. Tam, kad kaip mes įgyvendinsim ir būsim stiprus, kad konkurencinėje aplinkoje Lietuvos geležinkeliai būtų konkurencinga įmonė. Ateityje mes kalbėsime apie pagrindinius savo 5 prioritetus. Visų pirma, tai žmonės, darbuotojai. Tam, kad mes būtumėm konkurencingi, mes turim turėti geriausią komandą Lietuvoje. Mes to nebijom pasakyti, mes norime sukurti, kad Lietuvos geležinkelių komanda būtų kompetitinga, būtų motivuota, tam reikia struktūrinių pakeitimų, tam reikia darbo motivacinės sistemos pokyčių, bet mes tikime, kad turint talentingų žmonės, turint motivuotą komandą, mes galime pasiekti didelių rezultatų ir pritraukti rezultate krovinius. Mes norim būti didžiausia nauda nešanti bendrovė Lietuvoje visuomeniai. Mes kalbėsime apie dividendus, mes kalbėsime apie įmonės efektyvumą, tam, kad mes galėtumėm būti konkurencingi, įmonė turi būti efektyvi. Tiek pirkimų apimti, tiek išlaidų apimti, tiek darbo struktūros apimtyje. Šiai dienai mes vertiname pirmuosius 8 žingsnius, 8 programas, kurios įmonėje padės tapti efektyvesnė. Kroviniai yra mūsų kertinis segmentas, uždirbantis pajamas. Šiai dienai Lietuvos geležinkelis yra numeris 8 Europoje pagal pervežamus krovinius, 48 milijonai tonų per metus. Mes norim būti ilgalaikiai perspektyvę tarp 5 didžiausių bendrovių Europoje, pervežančių didžiausią kiekį krovinių Europoje. Aišku, reikės eilės žingsnių, kad mes tą pasiektumėm, bet vadovybės apimtyje mes keliame ambiciją, kad mes sieksime pritraukti krovinius ir būti tarp 5 didžiausių krovinių vežėjų. Kelionė į Europą naujais parametrais, tai yra 240 km per valandą greičiu. Tai yra artima, jau sakyčiau, realybė, Rail Baltikos apimtyje, projektas, kuris neturi matyti analogo Baltijos regionu, tai yra vienas didžiausių, turintis nekvestionuojamą pagalbą iš Europos komisijos ir kur investiciniai sprendimai yra priimti. Klausimas yra, kaip tą padaryti efektyviau, kaip įgyvendinti geresnius sprendinius, bet faktas, kad įgyvendinus projektą mes turėsime naujus parametrus Baltijos regione, 240 km per valandą greitį. Keleivių segmento apimtyje Lietuva neturi, sakyčiau, to įpročio, kas per tą trumpą laiką mano įspūdis yra, jog lietuviai neturi įpročio keliauti traukiniu, kai tuo tarpu Europa nuėjusi yra kitu keliu. Kodėl taip atsitikė, galima irgi diskutuoti, matyti daug laiko, bet tam, kad keleiviai važiuotų šiandieniniam gyvenimo tempe reikalingas greitis, laikas, komfortas. Tuos aspektus mes turime atsakyti ir mes aiškiai vardinam, kad mūsų vienas iš tikslų yra mažiau kaip per 3 valandas keleiviams sudaryti sąlygas keliauti iš Vilniaus į pajūrį.
Kalbant apie krovinius, apie kokią geografiją mes kalbam. Ir ta geografija iš tikrųjų yra labai plati. Nuo Europos iki Azijos tolimiausių kraštų. Per visą šį regioną, visas šis regionas yra sujungtas geležinkeliais. Ten, kur yra jungtis, tai yra mūsų potencialas, galimybė bendradarbiaujant vežti krovinius. Mes turim gerai suprasti, kur mes esam Lietuvoje ir aš daug kartų užduodu komandą, kodėl Lietuva, o kur mes esam, o kodėl per tą 300 km vežėjai turėtų pasirinkti. Klausimas, ar šilko kelių kroviniai keliaus, reikia sakyti labai daug klausimų. Ar tikrai mes būsim lemiamas faktorius, kur tie kroviniai važiuoja, kokios yra rinkos, kokie yra pagrindiniai faktoriai lemiantys, kad tie kroviniai važiuotų. Ar mes Lietuvai iš tikrųjų turime ką pasiūlyti? Manau, kad taip. Kodėl kroviniai iš Kinijos gali važiuoti per Lietuvą? Manau, Lietuvoje mes turime labai gerą geografiją. Taip jau susiklostė, kad turim išėjimą į Baltijos jūrą, visų pirma Klaipėdos uostą, kuris gali būti kaip traukos elementas. Jo vystimasis yra labai svarbus, siekiant pritraukti naujus krovinius. Mes turime jungti su Lenkija, mes turime intermodalinius terminalus, šiai dienai veikiančius, kaip pavyzdys Šeštokai. Mes jau šiai dienai galime vežti krovinius iš Kinijos į Europą. Ir nežinau, kiek iš jūsų žino, bet šiai dienai iš Kinijos kroviniai važiuoja į Europą. Klausimas, kiek jų? Kiek per Lietuvą šiai dienai pravažiavo Kinijos traukinių? Per metus Kinijos traukinių kertančių Kazakstaną, Rusiją, Baltarusiją ir važiuojančių link Vokietijos, šiai dienai važiuoja apie 2000 traukinių, iki 2000 traukinių per metus. Kiek iki šiandien jų važiavo per Lietuvą? Šiais metais, nei vieno. Ar jų važiuos ateity? Taip, aš tikiu, kad jie važiuos. Vėliau pasidalinsiu naujausiam žiniom. Tačiau, ką mes turime padaryti, kad tie kroviniai važiuotų? Mano manimu, mes turim kalbėti apie kelis faktorius. Ir vien tik tai vieno maršruto arba vienos savo stipriosios pusės mes negalime parduoti, kad logistiškai kroviniai važiuotų per būtent Lietuvą. Šiai dienai kroviniams yra labai svarbu laikas, greitis, be abejo finansai, kaštai. Kodėl apskritai kroviniai iš Azijos turi potencialą važiuoti traukiniais? Jūriniu keliu istoriškai daug krovinių važiuoja į Europą, tačiau tie kroviniai važiuoja apie 45 paras. Net šiai dienai prie samos infrastruktūros geležinkeliu tie kroviniai gali pasiekti galutinį tašką per 2 savaites. Kokiu greičiu ateityje tie kroviniai galės pasiekti Europą? Aš esu matęs ir naujausiose konferencijose Rusijos geležinkeliai kalba apie mega investicijas į šilko kelią, kurios turėtų leisti per 3 dienas atvežti krovinius iš Kinijos į Europą. Eitų kalba jau apie tiesioginį konkuravę su avia greičiais, kai šiai dienai kroviniai pasiekia avia linijom per 5-6 dienas su visom dokumentacijom. Aišku, jie yra brangesni. Ar tos investicijos įvyks, ar 300 km greičiu bus galima važiuoti kroviniams, didelis klausimas, bet visos tranzitinės šalys, tiek Rusija, tiek Kazakstanas, tiek pati Kinija, mato tame didelę perspektyvą ir jeigu kroviniai šiai dienai važiuoja, o Kinija planuoja, kad per artimiausius 2-3 metus iki 5000 traukinių srautas padidės į Europą, faktas, kad tai yra galimybė Lietuvai. Lietuvoje, kad pritraukti srautą, mes turime kalbėti apie galimybę išsikrauti Šeštokuose, tą mes jau turime.
Mes kalbamės apie pajėgumų padidinimą įgyvendinant infrastruktūros projektą Rail Baltikos apimtie, kuris sujungs Palemono terminalą. Mūsų galimybės šis projektas tik tai praplės, mes atnaujinam statybos kontraktus, kurie būtent užbaigs paskutinių kelių kilometrų sujungimą su Europinė vėžė. Pabaigus projektą mes pilnai galėsim įdarbinti Palemoną. Mes kalbam apie uostą ir uosto plėtrą. Mes kalbam apie atgalinių krovinių pritraukimą. Šiai dienai pusė traukinių iš 2000, kurie atvažiuoja Europą, grįžta tušti. Čia buvo kalbama apie priekybą tarp Europos ir Kinijos. Ir šiai dienai Europa siunčia ir užpildo krovinius. Europa nėra konkurencinga pasiūlyti produktų atgal. Išsprendus klausimą ir užpildžius tos krovinius, produkcija, atgalinė produkcija, efektyvumas šito maršruto jisai reikšmingai pagerės. Nes logistikoje be abejo apkrovimas į abi pusės turi duoda didelį efektą. Šiai dienai pusė traukinių, net ir prie dabartinių srautų, važiuoja tušti. Mes kalbamės apie netgi paprastų produktų, tokių kaip mediena, užpildymą konteineriuose, tam, kad tie konteineriai nevažiuotų tušti, o pasiektų Kiniją. Pasiekus efektyvumą, faktas, kad potencialas Kinijos srauto į Europą, jisai didės. Kalbam ir apie Kaliningrado faktorių. Vėlgi tai yra Rusijos regionas, kur Rusija turi sprendimų ir priima sprendimus tam, kad į Lietuvą pritraukti ir kalbant apie skirtingus faktorius tiek į vežimus į Europą, tiek į Kaliningradą, tiek į Klaipėdą, tiek apie atgalinį ryšį į Skandinaviją. Tik tai sujungus visus šios faktorius, Lietuva bus įdomi tam, kad mes pritrauktumėm konteinerių vežimus. Kaip minėjau, Palemonas šiai dienai jau yra pilnai kaip terminalas įgyvendintas, bet mes dirbame ir artimiausio metu prasidės aktyvi viešasis pirkimas būtent sujungti geležinkelio vėžę su Palemonu. Palemono pajėgumai ir mūsų darbas jau įrodė, kad Kinijos produktai gali važiuoti per Lietuvą į Europą. Kalbėdami šiek tiek palietėm temą potencialas geležinkelių versus auto sunkvežimių. Yra eilė pranašumų, kodėl ir Europa natūraliai remia perėjimą ant geležinkelių. Tai ir mažesni kaštai, ir mažiau žmonių, ir didesnis aplinkosauginis efektas. Ir čia kalbant tik tai dizeliniai auto sunkvežimiai ir dizeliniai traukiniai. Tačiau pervedus visą sistemą ant elektros, tie aplinkosauginiai ir ekonominiai efektai gali būti pasiekti tik tai dar didesni. Ir ties kiekvienu parametru geležinkeliai dirba. Ir kai aš sakau, vat, kalbant apie inovacijas, ateitis tikriausia bus, jog bus autonominiai geležinkeliai. Mes šiandien girdim, kad paprasti automobiliai gali pasiekti lygį, jog bus autonominiai. Geležinkeliai taip pat kalba inovacijas ir vieną dieną gal net dviejų pilotų nereikės, kurie autonomiškai važiuos nuo taško A iki taško B. Nauda valstybei. Nauda žmonėms, važiuojant geležinkeliu, be abejo, tai yra saugumas, aplinkosauginiai aspektai. Gal čia per daug nesustosiu. Vėlgi, pagrindinė kryptis Lietuvoje yra elektrifikavimas. Ką trupai jau minėjau, geležinkelio apimtyje. Kodėl elektrifikavimas? Todėl, kad šitas regionas turi vieną mažiausių elektrifikavimo laipsnį, tik 7%. 30% efektyvumas, milijonai eurų galimybė sutaupyti, vėlgi didelis potencialas nuo auto pervesti ant geležinkelių, veda, jog mes turime būti greiti, saugus ir aplinkosaugos aspektu švarus.
pritraukiant Kinijos krovinius, mums svarbu yra partneriai. Ir aš labai džiaugiuosi tavo bendradarbiavimu tiek su Klaipėdos uosto direkcija, tiek su konkrečiais terminalais uoste, kur mes kartu dirbant ir išdirbant naujus verslo modelius, pritraukiant klientus, galime būti įdomus. Nes tik tai kartu dirbant, tie kroviniai gali važiuoti per Lietuvą. Turi būti visiška sinergija. Ir geležinkeliai taip jau tokio didžio masto įmonė, jog kiekvienam segmente mes jaučiame, kad esam ir partneriai, ir konkurentai. Tačiau labai svarbu, jog būtų didesnis dėmesys dedamas į partnerystės. Mano kaip vadovo pagrindinė kryptis yra partnerystės. Ir tik tai per partnerystės, tiek su terminalais, tiek su pačiu uostu, mes galime pritraukti didesnius krovinius iš Kinijos. Apibendrinant, akivaizdu, jog Lietuva gali pretenduoti į dalį krovinių iš Kinijos. Geroji žinia, kad kaip ir anksčiau planavom, gegužės pabaigoje jau yra paleistas pirmasis traukinys iš Kinijos. Jis yra pakeliui į Lietuvą ir artimiausiu metu turėtų atvažiuoti ir kirsti Lietuvos sieną. Tai yra pirmasis traukinys šiais metais. Mes keliame tikslą, kad šiais metais būtų 20 realių traukinių. Ir tai bus tik maža proporcija į tą didelį portfelį Kinijos traukinių, kurie važiuoja šiai dieną jau į Europą. Bet būdami konkurencingi, efektyvūs, dirbdami su partneriais, aš tikiu, kad mes galime didinti krovinių srautą ir be abejo kurti naudą valstybei. Tai ačiū uždėmesi, bus malonu pabendrauti ir atsakyti klausimus.